Europos tautų lygos moterų varžybų trečiojo pagal pajėgumą diviziono A grupėje pirmaujančios Lietuvos stalo tenisininkės 3-2 nugalėjo Portugales ir atsirevanšavo už balandžio mėnesį patirtą pralaimėjimą svečiuose. Tąkart lietuvės be rinktinės lyderės Rūtos Paškauskinės šeimininkėms nusileido 2-3. Žinote, tai aišku, laimėjom, tai labai smagu, bet kad Rūta pralaušė, tai labai nesmagu. Tai aišku, po kelionės, tu tie nuovargiai, viskas ir kažkaip čia paeksperimentavau biskį. Čia, jeigu būčiau pastačius aš tą misikonytę ant antros raidės, tai būtų vien tikrai tada laimėję 3-0, nes jinai tą žaidėjai būtų aplaužus, kadangi jūs ta kairė pusė tokia labai šlykšti guma, labai sunku priešininkui žaist, bet kažkaip nežinau, taip. Pirmosios partijos nugalėtojo tapo Rūta Paškauskinė 3-0 įveikusi Katę Martins. Antrojoje partijoje nepasisekė Eglei Stuckytė, ji pralaimėjo kinų kilmės Portugalijos atstovei Marijai Hiao. Lietuvos rinktinė į priekį 2-1 išvedė Lina Misikonytė. Sportininkė 3-1 nugalėjo Mariano Gonzalves. Netikėtai ketvirtoje dvikovoje Rūtai Paškauskinei 2-3 teko pripažinti Hiao pranašumą, o mačo rezultatas tapo lygiu 2-2. Pavargus iš tikrųjų, pavargus po visų kelionių, po 2 savaičių ir tai duoda savo iš tikrųjų, kaip pasakyt, kai supranti, kad turi padėti rinktiniai, bet to noro tokio labai daug sunkiai kažkaip ėjosi ir tiesiog po to taip gavosi. Lemiamoje dvejetų partijoje Misikonytė ir Stuckytė įveikė Martins ir Gonzalves porą. Pirmaujantį Lietuvos rinktinė po 6 mačų turi 11 taškų. Antrąją vietą užima Portugalijos komanda turinti 9, Liuksemburgo ir Graikijos rinktinės turi po 7 taškus. Izraelio ekipa surinko 5 taškus. Tomas Ramanskas, Viktoras Radaivas, Sport 1 žinios plus, Vilnius.